Patronažą suteikia Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija. Sveiki! Labai ilgai lauktas ir svajotas, pagaliau išaušo antrasis mokslo sriubos sezonas. Džiaugsmingai pradėkime. Ar kam nors pagalvojame, kiek daug darbo nudirba elektra? Kai dingsna, keiksnojamės dėl išsijungusio kompiuterio, tamsoje grabaliojame žvakių. Nėra elektros, niekas neveikia. Visai neseniai, neįspėjusi Rusija atjungė vieną svarbią elektros liniją į Latviją. Reikėjo skubiai užkurti dujomis kūrenamas elektrines, o elektros kaina biržoje pašoko veik 3 kartus. Susigriebę už galvų, elektros perdavimo sistemos operatoriai pripažįsta. Deja, esame energetikos sala. Kadangi jau greitai turėsime išsakyti savo nuomonę dėl atominės elektrinės, pirmąją laidą skiriu branduoliniai energetikai. Beveik prieš 80 metų italų fizikas Enrikas Fermis eksperimentuodamas su uranu pastebėjo neįprastai įdomią branduolių dalyjimosi reakciją. Šios reakcijos metu atomo branduolys suskyla į du lengvesnius branduolius, išspinduliuodamas neutronus, fotonus ir didžiulį karštį. Labai susidomėję mokslininkai greitai pradėjo tyrimus ir suprato, kad tai gali iš esmės pakeisti visą mūsų pasaulį. Ar žinojate tokį dalyką, kad iš 1 kg natūralaus urano galima pagaminti net 50 tūkstančių kWh elektros energijos? Palyginimui tokiam pačiam elektros kiekiui reikėtų sukurenti net 16 tonų anglies. Skaičiai patys kalba už save. Toks milžiniškas elektros energijos kiekis iš tiek mažai urano, tai tarsi mokslinė fantastika realybėje. Atominė energetika pasaulyje plėtojama jau daugiau kaip 100 metų. 30 pasaulio valstybių veikia net 432 branduoliniai reaktoriai pagaminantis apie 14% visos planetos elektros energijos. 1942 metais gruodžio 2 dieną jam buvo paleistas pirmasis pasaulyje branduolinis reaktorius Chicago Pile 1. Kas įdomiausia, jis buvo sukonstruotas patalpoje, esančioje po Čikagos universiteto stadiono tribūną. Galima pašmaikštauti, kad geresnės vietos šiam istoriniam įvykiui nesu žiburių nesurasti. Maža to, buvo sugalvotas iš tiek šaunus specialių strypų įleidimo į reaktorių būdas. Ant paties reaktorius užsilipęs žmogus laukdavo ženklo ir kai reikėdavo, su kirviu nušniodavo strypus laikančias virves. Jokai jokais, tačiau nuo nepatogios tiesos nepabėgsime. Chicago Pile 1 buvo skirtas plutonio gamybai, kurio reikėjo branduoliniam ginklui. Pirmoji pasaulyje elektros tinklams elektrą gaminanti atominė elektrinė buvo paleista tik po 12 metų, 1954 Sovietų Sąjungoje. Atrodytų, kad branduolinėse jėgainėse elektra gaminama kažkaip labai sudėtingai ir neaiškiai. Tačiau iš tiesų, lygiai taip pat kaip ir paprasčiausiose anglimis ar dujomis kūrenamose elektrinėse. Pagamintas labai karštas, aukštas slėgio garas suka turbinas, o didžiulis generatorius tą sukimasi paverčia elektra. Tokiu būdu šiluminė energija yra gudriai transformuojama į elektrą. Už šimtų ar tūkstančių kilometrų, o gal visai netoliese, dieną naktį garų srautuose sukasi milžiniškos turbinos ir dirba tūkstančiai specialistų tam, kad kiekvieną akimirką elektros būtų sočiai visiems mūsų troškimams. Kai pabandai tai įsivaizduoti, darosi nuostabu. Tačiau, kaip pagaminamas tas garas? Vykstant minėtai grandininiai branduolių dalyjimosi reakcijai, išsiskiria milžiniškas karštis. Sunku to patikėti, tačiau išsiskiriančios energijos kiekis, lyginant su kuria tik tai nori, cheminė reakcija skiriasi tūkstančius kartų. Iš tiesų, reaktorius generuoja tokį karštį, apie kokį įprastose elektrinėse galima būtų tik pasvajoti. Tam, kad nekiltų gaisras ir neišsilydytų konstrukcijos, yra reikalingas nuolatinis efektyvus aušinimas. Tačiau būtų kažkokia nesąmonė, jeigu kaitrą išleistume pro langą. Taigi, šilumos energija yra sumaniai panaudojama garinant vandenį ir taip gaminant garus. O temperatūros ten tokios aukštos, kad kai kurie reaktoriai aušinami skystu metalu ar net lydyta druska. Neįtikėtini tokie dalykai. Visos filmavimo paslaugos ir ne tik www.tavofilmas.lt. Apie ką nori, kad būtų mokslo sriuba? Įvairūs žmonės, įvairūs prieskoniai. Mokslo sriubą kurti gali ir tu.
didžiausias jėgainės operatorių ir automatizuotų sistemų rūpestis kontroliuoti vykstančią reakciją. Čia yra svarbiausias dalykas. Tai turi būti stabilus, atsakingai valdomas procesas ir negali būti jokių klaidų. Menkiausias susipainiojimas ar netidumas gali taip atsirūkti, kad maža nepasirodys. Puikus pavyzdys – animacinio serialo personažas Homeris Simpsonas prie centrinio pulto. Tai, ką jis ten išdarinėja, taip, tai yra linksmybės, bet tikrovėje tai sukeltų baisę katastrofą. Kranininiai dalyjimosi reakcijai kontroliuoti yra naudojami valdymo strypai. Šiuose metaliniuose strypuose esantis kadmis, boras ar kitos nepaprastos medžiagos stipriai sugeria neutronus. Jei pavyzdžiui mes norime sulėtinti reakciją, tai reikia nuleisti strypus į aktyvę zoną ir viskas sulėtėja. Ištraukiam lauk, vėl reakcija užsiplieskia. Branduolinio kūro parduotuvėse tikrai nerasite, bet jei gerai ieškosite, rasite cheminėje periodinėje lentelėje. Ieškokite U ir PU, arba nesutrumpintai urano ir plutonio. Šie elementai yra patys geriausi branduolinių reaktorių draugai. Susipažinkime su jais. Mokslininkai yra paskaičiavę, kad žinomų urano atsargų turėtų pakakti dar maždaug 100 metų. Taip pat esama labai efektyvių panaudoto urano perdirbimo technologijų. Skaičiai nuteikia šviesiai. Net iki 95% perdirbto kūro vėl galima naudoti branduoliniuose reaktoriuose. Maža to, mokslininkai kuo rimčiausiai tvirtina, kad reikalingus urano rezervus galėtų papildyti jūros. Taip, jūros. Atrodytų, gero humoro jausmo jiems netrūksta. Tačiau pasirodo, visose sausumos kasyklose urano yra tik nedidelė dalis, palyginti su tuo, kiek yra ištirpę vandenynuose. Vienintelis minusas – menka koncentracija. Dėl to susitelkę inžinieriai dar turės rimtai padirbėti, kad technologija būtų ekonomiškai verta dėmesio. Kokia situacija su plutoniu? Kas galėtų pagalvoti, tačiau plutonio gamta yra labai mažai. O dar įdomiau tai, kad šis cheminis elementas pirmiau buvo neatrastas, o susintetintas. Smalsus mokslininkai pagalvojo, kas bus, jei uraną apšaudysim deuteriu. Taip daugiau nei prieš 70 metų buvo sukurtas plutonis. Jei anksčiau jis buvo naudotas branduoliniams ginklams, tai dabar valstybės priima sprendimus išardyti branduolinės galvutes ir jose esantį plutonį panaudoti branduolinėse jėgainėse. O taip šviesiai. Ką tik minėjau, kad panaudotas branduolinis kuras gali būti perdirbtas ir vėl puikiausiai naudojamas. Kyla gudrus klausimas. Kas tada yra branduolinės atliekos ir kodėl jas reikia laidoti? Pasirodo, tai ne tik reaktoriaus įrenginiai, sudėtingi prietaisai, konstrukcijos, tačiau ir apsauginiai darbuotojų drabužiai, filtrai, tonos kyšių ir net dujos. Praktiškai viską, kas yra užteršta radioaktyviais elementais ir skleidžia pavojingą radiaciją, reikia užkasti po žeme. Į šį sąrašą taip pat įeina ir agresyvės medžiagos iš perdirbamo panaudoto radioaktyvaus kuro. Pavyzdžiui, yra tokių atliekų, iš kurių sklindanti mirtina spinduliuotė nuslopsta per 100, 200, 300 metų. Bet yra ir tokių ilgamžių, kurioms reikia nemažiau 500 tūkstančių metų. Taip, jums nepasigirdo, 500 000 metų. Tikrai sunku patikėti, kad kelis dešimtmečius elektrą gaminančios branduolinės jėgainės sukuria kalną tokių siaubingų atliekų, kurioms reikės rūpintis visą egzistenciją. Visgi, manau, labai didelė tikimybė, kad taip ilgai laukti nereikės. Tokiais dideliais žingsniais, mokslui ir technologijom žingsniuojant į priekį, mokslininkai tikrai ką nors sugalvos ir pavojingų atliekų problema bus išspręsta visiems laikams. Negi tikite, kad po 1000 ar 10 000 metų mokslininkai šiuo klausimu vis dar neturės sprendimo. Šia įdomia mintimi ir sustosiu. Pratęsiu šią aktualią temą sekančioje laidoje. Švieskimės, dalinkimės, savanoriaukime. www.mokslosriba.lt Susitiksime už 2 savaičių šeštadienį. Iki!